Dėkoju, Jovitai, o apie žinutes ne buteliuose, o socialiniuose tinkluose papasakos kolega Darius Matas. Sveikas, Dariau. Labą. Ir pradėsime nuo COVID-19 mėginimo tramdyti virusą ir šiandien paskelbta kelios priemonės. Viena iš jų, kad nuo spalio pirmosios neliks miesto švenčių, derliaus švenčių ir taip toliau. Kaip į tai reaguoja socialiniai tinklai? Taip, štai galime ir matyti premjero Sauliaus Skvernelio žinutę socialiniuose tinkluose, kur visa tai detaliai yra išdėstyta. Neatsargus elgesys tokią priežastį įvardina kaip vieną pagrindinę, kodėl taip sparčiai dabar plinta COVID-19 infekcija Lietuvoje. Premjeras ir kaip ir pastebėjai, kalbam apie tai, kad neliks derliaus švenčių ir panašių masinių renginių, kuriuose sudėtinga užtikrinti saugumą, sako premjeras, kad jo tarsi laikomasi, tačiau tuo pačiu ir ne. Ir apie tai, kad apskritai plinta ši infekcija, kai kuriuose miestuose pasisako ir socialinių tinklų vartotojai, kai kurie labai ir šmaikščiai tai daro. Štai pavyzdžiui, apžvalgininkas Paulius Gritėnas pasidalino Radviliškio miesto herbu. Būtent Radviliškis dabar yra tas karščiausias COVID-19 židinys ir rašo, kad kogi galima tikėtis, kai netgi herbe matomas pavaizduotas žirgas, čiaudi neusidengęs. Tai taip šmaikščiai pasižiūrėjo į šią, na, nejokingą, galima sakyti, situaciją, kuri šiuo metu Lietuvoje. Humoristas Haroldas Mackevičius štai tokią myslę mums siūlo išspręsti. Jis dalinasi citata Aurelijaus Verygos, sveikatos apsaugos ministro, ir sako, kuriuosgi du žodžius prirašiau aš. Ir štai galime paskaityti pradžią šios citatos. Situacija yra blogėjanti, bet nesakyčiau, kad ji yra nebevaldoma. Valstybė funkcionuoja, artėja rinkimai, žmonės eina į darbą, vaikai į mokyklas. Ir štai šiame sakinyje galima išvelgti, kuriuosgi du žodžius sugalvojo Haroldas Mackevičius įrašyti, ir aišku, tai yra artėja rinkimai šiuos žodžius. Toliau apie situaciją, ypač gal dėl renginių, rašo režisierius Romas Zabarauskas. Dar apie vienerius metus, o gal ir ilgiau, gyvensime sąlygomis, kurias diktuoja pasaulinė pandemija. Tai labai sunku. Stenkiamės būti vienas kitam geresni. Nenurašykime industrijų, kurioms dabar sunkiau. Mūsų vaikai ir vaikų vaikai dar norės teatro, kino, koncertų ir barų. Tai reaguoja į užuomenas, kad bus, na, griežčiau Lietuvoje žiūrima į įvairius renginius ir į kitus susibūrimus. Mindaugas Stalkūnas, profesorius iš Lietuvos sveikatos mokslų universiteto, rašo štai apie kitas ligas. Mes dažnai girdime, kad koronaviruso fone kitos ligos tarsi būna kiek nustumtas į antrą planą. Ir jis dalinasi savo tokiu įdomiu atradimu, tai perskaitytų straipsnių, kuriame mokslininkai, naudodamiesi jau publikuotų studijų rezultatais, apskaičiavo, kad keturios pagrindinės lėtinės neinfekcinės ligos, tokios kaip širdies kraujagyslių ligos, vėžys ir antro tipo cukrinis diabetas, lėtinės kvėpavimo ligos, jos kiekvienais metais kainuoja vidutiniškai apie 25% sveikatos priežiūros išlaidų. Ir jis taip, na, paskaičiavo, kad Lietuvos atveju tai yra 750 milijonų eurų per metus. Tad štai tiek atsieina tokios lygos ir jų gydimas tai turi vėje apie 2% iš viso įtakos visam ES biudžetui. Na, o tinklaraštininkas Richardas Savukinas pasidino savaitgirį savo atrastu štai tokiu paveikslėliu, kur vaizduojami du atvejai. Vienas atvejis, kai žmogus stovi, eina, ir yra dėvintis veido apsauginę kaukę ir matome, kad virusas tiesiai praktiškai žmogaus veido kryptimi juda. O kitoje pusėje matome sėdinti žmogų ir virusas tarsi tiesiog praskrenda virš jo. Tai čia galima, na, įvairiai interpretuoti, kad virusas tik tai aukštai sklando, tačiau kur tikrai nėra interpretacijų, kur mes galime labai aiškiai pasakyti, kad virusas tikrai neskraidžia tik tai aukštai virš mūsų, jis gali būti ir ant paviršių, ir labai žemai, ir dėl to būtent kaukių dėvėjimas yra svarbus atributas. Dar jau keliaukime prie Baltarusijos. Savaitgalį vėl vyko protestai, vėl sulaikymai ir kiek girdėjau, labai atkreipiama dėmesys, kad daug moterų sulaikyta. Taip, savaitgalį vėl buvo protestai, šeštadienį buvo tradicinis jau praktiškai tapęs moterų protestas, vakar jis buvo mišrus. Baltarusijos žurnalistas Franakas Viečorka rašo, kad daugiau kaip 100 000 žmonių buvo gatvėse, buvo galima pastebėti, kaip rašo Franakas, ir įvairius kūrybiškus plakatus ir naujus šaukinius. Ir rašo, kad policija taip pat tapo, na, tos, na, struktūros, jėgos tapo žymiai pavojingesnės ir jos
sulaiko vis daugiau žmonių, vien 200 žmonių sulaikytų vakar, ir kai dauguma jų taip pat tų sulaikytųjų buvo ir mušami, rašo taip pat, kad vis dažniau pastebima, kad tos jėgos struktūros stokoja ir žmogiškųjų išteklių ir nesusitvarko su labai dideliu kiekiu protestuotojų. Tai matyt, dėl to irgi yra labai svarbu, kad kuo daugiau tų protestuojančių būtų gatvėse, nes tai parodo tam tikrą irgi balansą visuomenėje. Ir štai apskritai apie sulaikytusius asmenius, poetas Marius Burokas, kuris labai aktyviai seka įvykius Baltarusijoje, rašo savo Facebook'o paskyroje, kad iš viso Baltarusijoje rinkiminės kampanijos metu ir per protestus po rinkimų sulaikyta daugiau kaip 12 tūkstančių žmonių. Čia oficialūs duomenys, kurie yra pateikiami, kaip jis sako, vidaus reikalų ministerijos. Tai sudaro 0,13% visos šalies populiacijos. Per šią vasarą Baltarusijoje sulaikyta daugiau žmonių nei įvestos karinės padėties metu Lenkijoje. Tuomet ten buvo bandoma palaužti solidarumą. Ir taip pat sako, kad tai yra daugiau nei buvo sulaikoma, štai pavyzdžiui, kitais atvejais ir palyginimu rašo, kokie būtų atitinkami skaičiai žmonių, tai Rusijoje ir Ukrainoje, tai pavyzdžiui, Rusijoje tai būtų 190 tūkstančių, Ukrainoje 55, jeigu tiek pat procentų žmonių būtų sulaikyta per protestus. Ir dar trumpai, Jungtinės Amerikos valstijos atsisveikina su šiandien jau nekartą minėta aukščiausio teismo teisininkė liberalių pažiūrų Ruta Bader Ginsburg. Taip, štai galima matyti daug žmonių susibūrusių New Yorko gatvėse, kurie susirinko atsisveikinti su išties tautos mylėta teisininkė, kuri žinoma ir už Jungtinių Amerikos valstijų ribų. Ir galima matyti jos darbo vietą, kuri yra padabinta štai tokiu juodu audeklu. Ir taip pat šalia galime matyti ištrauką publikuojamą jos pačios rašytos esė, kai jai buvo 13 metų, kuri rašo apie tai, kaip blogai yra iš ankstinės nuostatos ir kad jos yra didžios visuomenės susiskaldimo ir priešpriešos visuomenėje priežastis. Tad na, matome, kad aktyvi buvo žmogaus teisių gynėja ir pasisakytojų žmogaus teisės RUF. Ir štai galima matyti taip pat ir kaip Lietuvoje apie tai yra kalbama. Advokatas Vytautas Mizaras rašo, kad nors pati teisėja nesilankė čia Lietuvoje, tačiau jam teko susidurti su jos dukra, kuri čia buvo atvykusi prieš 11 metų, kuri taip pat yra garsi teisės profesorė, dirbanti intelektinės nuosavybės srityje. Dėkui tau, Narius Matas ir socialinių tinklų apžvalga. Dėkui žiūrovams. Visai netrukus 16 valandos žinios. Linkiu gražios popietės ir iki pasimatymo rytoj.